Labas rytas, brangieji. Šiandien mes ir vėl susirinkome čia šitoje vietoje, norėdami pašlovinti savo viešpatį nuostabioj sabatos dienoj. Ir aš noriu pamaldas pradėti Dievo žodžiu iš 93 psalmės. Viešpats yra karalius. Jis apsisiautęs didybė. Viešpats apsisiautęs, jis susijuosęs jėga. Pasaulis stovi tvirtai, jis negali būti pajudintas. Tavo sostas tvirtas nuo pradžios, nuo amžinybės tu esi. Vandenynų srovės tvinsta viešpatie, vandenynų srovės tvinsta užodamos, vandenynų srovės tvinsta reumodamos. Didesnis už galingų vandenų griausmą, galingesnis už jūros mūšą, didingas viešpats aukštybėse. Tavo įsaka iš tikrųjų amžini, tavo namus viešpatie šventumas poš visais laikais. Dabar kviečiu pasiklausyti šlovinimo giesmės. Biblinė išmintis vaikiškuose pasakojimuose. Jelena Kosinova. Godus žiurkėnas.
Miške augo senas ąžuolas. Jo drevėje savo urvelį įsirengė žiurkėnas. Ko tik tame urvelyje nebuvo. Kas tik pasitaikydavo valgomo, žiurkėnas temdavo į savo urvelį. Kviečių ir avižų grūdelius, saulėgražas, grybus, gabalėlį obolio ar morkos, šieno, visko ir neišvardinsi. Žiemos šaltos, mėgo sakyti žiurkėnas savo pažįstamui ežiui. Reikia tinkamai pasiruošti. Atėjo žiema, šalta, visur daug sniego, užpustė visus medžius miške. O žiurkėnas sėdi savo urvelėje ir niekas jam nerūpi. Griaužia savo atsargas ir storėja. Vieną kartą pasijatėjo voveraitė. Klausyk, žiurkėne, duok prašau kelis grūdelius, nes mūsų jau pasibaigė. O ko jūs neprisirinkote pakankamai jų rudenį? Paklausė žiurkėnas atsikasdamas džiovinto grybo. Mes praeitoje savaitėje pasikvietėme svečių, nes mūsų sunelio buvo gimtadienis, tai vaikai visas atsargas ir suvalgė. Nereikėjo svečių kviestis, sumurmėjo žiurkėnas. Negaliu aš jums nieko duoti, nes pats be grūdų liksiu. Nu ką, teks pas burunduką per visą mišką šoliuoti, pasakė voveraitė ir mostelėjusi ruda uodega nušoliavo. Pamanyk tik, per visą mišką, sumurmėjo žiurkėnas uždarydamas duris. Vaikšto čia visokia, prašinėja, o po to sėdė kalkanas. Po kurio laiko pa žiurkėną atėjo ežys. Ei, kaiminėlį, duok prašau gabalėlį broko, nes nėra kaip barščių išsivirti. O ko tu rudenį broko neprisirinkai? Paklausė žiurkėnas. Anksčiau reikėjo galvoti. Na, supranti, mes visi taip mėgstam barščius, kad atsargų ir pritrūko. Ką tau reiškia duoti mažą gabalėlį? Gyveni tu vienas, o atsargų pilnas rūsys, kelioms žiemoms užteks. Rudenį mes tau gražinsim. Žinoma, atsargų aš daug turiu, išdidžiai pasakė žiurkėnas. Nevelto aš visą rudenį dirbau, be to aš taip pat labai barščius mėgstu. Tad brokai man pačiam reikalingi. Išėjo ir ežys nieko negavęs. O žiurkėnas pagalvojo. Matai kaip, visi tuoj čia sugužės prašyti atsargų. Aš ką, čia visą rudenį dėl kitų stengiausi? Užsirakinsiu duris ir pakabinsiu lentelę. Išvykau netrukdyti. Taip jis ir padarė. Zuikis nutarė pasikviesti žiurkėną į svečius. Atėjo, o ant durų lentelę kapo. Ne, tai ne, pamanė Zuikis. Bebras norėjo jį pavaišinti marinuotais agurkais. Atėjo, o ant durų lentelė. Išvažiavo, tai išvažiavo. Norėjo voveraitės jį pasikviesti prie upės su pačiužomis pačiužinėti, o ant durų lentelė kabo. Kągi, eime be žiurkėno, nusprendė voveraitės. Po truputį žvėris nustojo pa žiurkėną eiti, o žiurkėnas patenkintas, sėdi savo urvelį ir maisto atsargas griaužia. Praėjo žiema, atėjo pavasaris, visi žvėris džiaugiasi šiltą saulutę, o žiurkėnas vis savo urvelyje sėdi. Atsargų daug turi, durys užrakintos, o nei langelių, nei kalendoriaus nėra. Pradėjo žvėreliai pas jį duris belstis. Galvoja, gal jau žiurkėnas sugrįžo, tik lentelę pamiršo nukabinti. O žiurkėnas girdi beldimą ir galvoja. Na jau, ne jau vėl ko nors prašyti atėjo, manęs namie nėra. Žvėris ir belsti nustojo. Praėjo pavasaris, atėjo vasara, o žiurkėnas vis dar urvelyje tupi. Na ir ilga žiema šiais metais, pagalvojo jis. Gerai, kad aš tiek maisto atsargų prisirinkau. Atėjo ruduo. Žvėris žiemai maisto prisirinko, o žiurkėnas savo atsargas užbaiginėja. Štai ir pirmas sniegas pasirodė. Žvėreliai savo urveliuose pasislėpė, o pa žiurkėną ir atsargos pasibaigė. Išlindo jis iš urvelio, sniegas krenta, šaltas vėjas pučia. O aplinkui nei grūdelio, nei sėklytės, aplink plikas laukas. Kaip čia dabar, nustebo žiurkėnas, šiais metais net pavasario nebus. Ką dabar daryti, atsargų visai neliko, o valgyt norisi. Štai mato, voveraitė medžiai šoliuoja. Ei, uodeguotoji, šaukė jai žiurkėnas. Tai ką, pavasario nebus šiais metais, o ką valgysim? O mes jau prisirinkome?
Pas mus ir pavasaris buvo, ir vasara, ir ruduo, ir kviečiai sunoko, ir kankorėžiai subrendo. O tu turbūt toli buvai išvykęs, kad be žiemos nieko daugiau ir nematei. Tai niekur aš, pradėjo sakyti žiurkienas ir nutilo. Nu taip, liūdnai pasakė žiurkienas. Buvau aš toli. Tenai, kur nėra nei pavasario, nei vasaros, nei rudens. Tik dabar aš neturiu ko valgyti. Tugi sakai, kad prisirinkai atsargų dviem žiemoms į priekį. Štai ir turi praeitų metų atsargų, pasakė jam voverytė. Bet jos dingo, sumurmėjo žiurkienas. Pavasarį mano rūsį apsėmė vandeniu, o aš ir nežinojau. Kokia bėda, susirūpino voveraitė. Kągi, ateik pas mus pietums. Ir nušoliavo. Gėda žiurkienų eiti pas voveraitės, o daryt nierką, valgyt tai norisi. Atėjo ir mato pas voveraitę susirinko visi jo pažįstami. Ir zuikis, ir ežys, ir bebras, kiekvienas atsinešė po maišelį. Kas saulėgražu, kas grūdelių, kas džiovintų grybų. Čia tau, pasakė žvėrelį žiurkienui, valgyk į sveikatą. Žiurkienas net paraudonavo iš gėdos, bet žvėris to nepastebėjo, nes jis letenėlėmis užsidengė. Užsidengė ir pravirko. Ko verki? Paklausė jo žvėreliai. Kažkas į akį krito, atsakė jiems žiurkienas. Ačiū jums. Jūs mane labai išgelbėjot. Atėjo ruduo. Žiurkienas dar labiau stengiasi kuo daugiau maisto atsargų pasiruošti. Visą dieną bėgioja prikimštai žandais. Žvėris tik juokiasi. Žiūrėk, kiek tempėsi, o žiemą nei sniego pasinegausi. Godusis, nieko iš jo negausi. Štai ir vėl atėjo žiema. Visi savo urveliuose pasislėpė, o žiurkienas nei iš šio, nei iš to pas save pradėjo žvėrelius kviestis. Ateikite, zuikiai, voveraitės, bebrai, pas mane į svečius ir savo vaikučius atsiveskit. Aš jūs pavaišinsiu. Stebisi žvėreliai, kas žiurkienui pasidarė. Kas tam žiurkienui nutiko, pasikeitė, kai iš tolimo šalies grįžo, kalbėjosi žvėris ir pradėjo prašyti žiurkieno, kad papasakotų apie tą šalį. O jis jiems sako. Toje žiemos šalyje niekas draugų neturi. Kiekvienas gyvena savo urvelyje ir dėl savo kailio dreba. Negali būti, net iki žvėreliai, nei jau pasaulyje taip būna. Būna, atsakė jiems žiurkienas, aš tai žinau. Tik aš tenai daugiau negrįšiu, tegu nieks ir neprašo. Nuo to laiko gyvena žvėris tame miške draugiškiau nei anksčiau. Ilgai žiemos vakarais prašo žiurkieno, kad papasakotų vaikučiams apie paslaptingąją šalį. Klausosi vaikai, net burnytes pamiršta užčiaupti. Mes taip pat klausomės. Kartais atrodo, kad ir mes toje šalyje buvome. Labai jau tikroviškai žiurkienas apie ją pasakoja. Gal ir buvom, o gal ir ne. Svarbu, kad namo grįžti nepamirštume. O šventajame rašte parašyta. Kas šikščiai sėja, šikščiai ir pjaus. O kas dosniai sėja, dosniai ir pjaus. Kiekvienas tegu laukoja, kaip yra širdyje nutaręs, negailėdamas ar tarsi verčiamas, nes Dievas myli linksmą davėją. Brangieji, tikiuosi, kad esate ištroškę ne tik gyvo bendravimo, bet ir ištroškę Dievo žodžių. Tad šiandien norėčiau kalbėti apie tai, kaip numalšinti giliausius sielos troškimus. Kaip mūsų kūnams nuolat reikia vandens, taip ir mūsų sielai nuolat reikia gyvojo vandens, dvasinių peno. Trūkstant jo, širdyje ima atsirasti dirglumas, nerimas, stresas, nemiga, vienišumas, nenoras bendrauti, kaltės jausmas, baimė, nepasitenkinimas, pyktis, įsiskaudimas ir kiti neigiami jausmai. Ir kamgi neteko to patirti? Šie požymiai yra tarsi signalas, kad vidiniai sielos poreikiai nėra pakankamai patenkinti. Troškulio jausmas duoda mūsų smegenims signalą, kad turime eiti ir gerti vandens. Lyg ir dvasinis troškulys skatina ieškoti to, kas gali jį numalšinti.
Kartą Jėzus apsilankė Jeruzalės mieste šventykloje, kur vyko palapinių šventė. Apie tai rašoma Jono Evangelijoje 7 skyriuje. Per tą šventę Izraelio žmonės prisimindavo 40 metų kelionę per dykumą ir dėkodavo Dievui už jo gerumą, vedimą ir pagalbą. Ir vienas iš svarbių šventės elementų buvo prisiminimas, kaip iš olos tryško vandens rovės, kaip Dievas aprūpino savo žmonės vandeniu dykumoje. Šventės metu kunigas eidavo iš šventyklos žemyn į Kedrono slėnį, kur iš šaltinių pasisemdavo vandens ir užlipęs aukštyn į šventyklos kiemą, pildavo asoti vandens į sidabrinį indą, pastatytą šalia deginamųjų aukų aukro. Čia buvo ir kitas indas, į kurį kitas kunigas pildavo vynuogių vyną, tai yra sultis. Ir iš tų abiejų indų vanduo ir sultis vamzdelį nubėgdavo į Kedrono upelį, simboliškai priminant tekantį šaltinį iš olos, kai Dievas pagirdė savo tautą dykumoje. Taip jis darydavo visą savaitę, o paskutinė šventės diena kunigas pasisemdavo daug asočių vandens ir pildau visą tą vandenį šalia aukurą, kad net upelį tikėdavo per kiemą. Matydama šį vaizdą, Jėzus garsiai kreipėsi į kiekvieną susirinkusi. Skaitame Jono Evangelijoje 7 skyriuje nuo 37 iki 39 eilutės. Jono Evangelija 7 skyrius nuo 37 iki 39 eilutės. Paskutinė iškilmingiausia šventės diena Jėzus stovėjo ten ir šaukė: jei kas trokšta, tai ateinė pas mane ir tegu geria. Kas tiki mane, kaip raštas sako, iš to vidaus plūs gyvųjų vandens surovės. Jis kalbėjo apie dvasę, kurie turės gauti įtikėjusi, mat šventoji dvasė dar nebuvo nužengusi, nes Jėzus dar nebuvo pašlovintas. Kodėl tokia diena, kai vanduo liejosi gausiai, Jėzus kreipėsi į šventės dalyvius klausdamas: jei kas trokšta? Ar dalyvaudami linksmiausiai metų šventėje žmonės galėjo būti ištroškę? Aišku, suprantame, kad Jėzus čia nekalba apie fizinį troškulį, bet apie dvasinį. Tiesiog pritaikęs tinkamą momentą, Kristus nori parodyti, kad gali numalšinti jų dvasinį troškulį. Bet ar nekeistas toks pasiūlymas? Juk ten buvo tikinti žmonės, susirinkę į šventyklą pagarbinti Dievą. Jėzus gerai žino, kad jei laikome save tikinčiais, tai dar nereiškia, kad nebepatirime dvasinį troškulį. Nepakanka tik švęsti religinės šventes ar apsilankyti bažnyčioje tam tikromis progomis, kad tavo dvasinis poreikis būtų patenkintas. Juk ir būdami tikintis, mes ne vienas išgyvename ir nusivylimą, apatiškumą, išsiekimą, kartelį ir tingumą. Būna dienų, kai nesijaučiam laimingi, kai širdį žvaldo nerimas ir savigaila. Ar nėra keista, kodėl tai vyksta tikinčių gyvenime? Bet Jėzus nori parodyti, kad tradicinis, išorinis ar formalus tikėjimas nepatenkina mūsų gilesnių vidinių poreikių, kad mūsų širdis trokšta kažko tai daugiau. Tokio trokštančio žmogaus pavyzdys yra samarietė, su kuria Jėzus susitinka prie šulinio. Ir paskaitykime, ką apie tai jie kalbėjosi. Jono Evangelijoje 4 skyriuje skaitykime nuo 10 iki 15 eilutės. Jėzus jai tarė: jei tu pažintum Dievo dovaną ir kas yra tas, kuris tave prašo, duok man gerti, rasi pati būtum jį prašiusi ir jis būtų tau davęs gyvojo vandens. Moteris atsiliepė: viešpatė, juk tu neturi kų pasemti, o šulinys yra gilus. Iš kur tu gausi gyvojo vandens? Ar tu didesnis už mūsų tėvą Jokūbą, kuris šį šulinį mums paliko, o pats
ir pats iš jo gėrė, ir jo vaikai, ir gyvuliai? Jėzus atsakė, kiekvienas, kas geria šį vandenį, vėl trokš. O kas gers vandenį, kurį aš duosiu, nebetrokš per amžius. Ir vanduo, kurį jam duosiu, taps jame virsme vandens, trykštančio į amžinai gyvenimą. Tuomet moteris sušuko, viešpatė, duok man to vandens, kad nebetrokščiau ir nebevaikščiočiau semtis čionai. Ilgą laiką samaritė eidavo semtis vandens prie patriarcho Jokūbo šulinio, nes manė, kad tas šulinys ypatingas ir jo vanduo gali atgaivinti jos sielą, išlaisvinti iš slegiančio kaltės jausmą, patenkinti jos emocinės dvasinės reikmes. Tačiau niekas nesikeitė, kol nesutiko Jėzus, kuris pasiūlė jai gyvojo vandens. Ar daug šiandien yra tokių samariečių, kurie ieško sielos atgaivos, laimės, pasitenkinimo, išsilaisvinimo ne ten, kur gali tai rasti? Taip, labai daug. Vieni susidūrė su įvairiausiamis gyvenimo nesėkmėmis, tuos atgaivos ieško vartodami alkoholį, kiti sielos tuštumą bando užpildyti siekdami karjeros, tiesiog pasinerdami į darboholizmą, dar kiti, kurie trokšta būti mylimi, to pasitenkinimo ieško per nesantokinius lytinius santykius. Yra ir tokių samariečių, kurie pavargę nuo kasdieniškos rutinos sielos pasitenkinimo ieško pasinerdami į kompiuterinius žaidimus, įvairias pramogas. Yra ir krikščioniškų samariečių, kurie tos dvasinės atgavos ieško religinėse peigose, šventėse, piligriminėse kelionėse. Tačiau Jėzus sako, jei kas gers iš šių šaltinių ir vėl trokš, šie šaltiniai net neša tikros atgaivos, nesuteikia tik trumpalaikį pasitenkinimą. Gaila, bet yra ir krikščionių, kurie skaito Bibliją, dalyvauja pamaldose, maldos susirinkimuose, net darbuojasi Evangelijos darbe, bet vis tiek jaučiasi ištroškę, žiūvę dvasiškai kaip sausa žemė. Nekartą ir pats taip jaučiausi ir žinau, koks tai slegiantis ir nemalonus jausmas. Ir tada supratė, kad vien išorinis pamaldumas dar nesuteikia tikros atgaivos. Tačiau gera žinia, kad yra šaltinis, kuris numalšina sielos troškulį, kuris gali patenkinti tuos slapčiausius, giliausius sielos troškimus. Ir tas šaltinis yra Jėzus, kuris sako, kas gers vandenį, kurį aš duosiu, tas nebetrokš per amžius. Jėzus palygina save su gyvuoju šaltiniu, kuris gali numalšinti giliausią mūsų sielos troškulį. Kartą jaunuolis atėjo pas dvasinį mokytoją ir klausė, kaip jis galėtų surasti Dievą. Mokytas pasiūlė jaunuolį eiti pasivaikščioti prie upės, kad galėtų jam paaiškinti. Po to mokytas pakvietė jaunuolį brysti į upę, panerti po vandeniu. Kai jaunuolis panėrė, mokytas rankomis prilaikė jį, kad jis neišnirtų per greitį. Staiga jaunuolis ėmė spurdėti po vandeniu, norėdamas greičiau išlysti, bet mokytas dar truputį prilaikė, o po to leido išnirti ir tuomet stebėdamas, kaip jis godžiai įkvėpė vis daugiau oro, pasakė, kai tu trokšė, taip kaip troškai oro, tuomet tu tikrai surasi jį. Troškimas yra geras jausmas, nes jis kviečia trokštantį ieškoti šaltinių, kuris atgaivina. Tokį troškimą nekartą turėjo ir karalius Dovydas, kuris liudijo. Paskaitykime 42 psalmę, 2 ir 3 eilutės. Čia Dovydas sako, kaip elnė ilgėsi tekančio vandens, taip ir aš ilgiuosi tavęs, Dieve, visa širdimi, visa gyvastimi trokštų Dievo, gyvojo Dievo. O 143 psalmė 6 eilutė jis dar kartą rašė. Į tave tiesiu rankas, lyg išžuvusi žemė, trokštų tavęs.
buvo ir karaliaus Dovydo gyvenime. Dienų, kada jam buvo sunku, kada jis neturėjo ramybės ir nesijūti laimingas, jautėsi tarsi ištroškęs, kaip išžiūvusi žemė. Tačiau Dovydas suprato, kad jo sielą gali atgyvinti tik gyvasis Dievas. Todėl jis troško Dievo artumo, jo prisilietimo labiau už viską. Ar turime tokį troškimą ir mes, ypač kai išgyvename pandemijos metą? Juk Dievas neveltų leidė šiai pandemijai įvykti, kad pamatytume savo beviltišką padėtį ir suvoktume išgelbėjimo poveikį. Kiekvienas sunkmetis, kiekviena krizė – tai kvietimas ieškoti gyvųjų Dievo. Todėl Jėzus ir kviečia. Jono Evangelija 7 skyriuje 37 eilutėje jis sako, jei kas trokšta, tai ateina pas mane ir tegu geria. Šis kvietimas kiekvienam, kas trokšta. Trokšta tikro pasitenkinimo, tikros laimės, tikro džiaugsmo, tikros ramybės, tikros sielos atgaivos. Kas trokšta Dievo ir amžino gyvenimo. Kas šito trokšta, Kristus sako, tai ateina pas mane. Sąlyga nesunki. Tai reikia ateiti pas jį kasdien. O atėjusiems jis duos gerti gyvųjų vandens iš Dievo meilės šaltinio. Štai Apreiškimų knygoje 21 skyriuje 6 eilutėje Jėzus sako, trokštančiam aš duosiu dovanai gerti iš gyvųjų vandens šaltinio. Galbūt yra klausančių, tarp klausančių yra tokių, kurie kažkada gėrė iš Dievo žodžio šaltinių ir džiaugiasi atradę tą, kuris patenkino į sielus reikmes. Tačiau dėl įvairių gyvenimo aplinkybių ir velnio apgaulio atitolo nuo gyvojo šaltinio. Tačiau giliai širdyje jaučia, kad kažko tai vis trūksta. Arba jie galvoja, kad ir nebe verti ir Dievas jų nebeprims. Tuomet šis kvietimas yra skirtas jums. Sugrįžti, ateiti pas Jėzų, kuris jūs labai myli, kuris atėjo ir aukojusi už jūsų nuodėmes ant kryžiaus. Jis mielai priims ir suteiks tikros atgaivos, kur nerasti niekur kitur. Palapinių šventės dalyviams Kristus pasakė, Jono Evangelijoje skaitame 7 skyriuje 38 eilutė. Kas mane tiki, kaip raštas sako, iš to vidaus plūs gyvųjų vandens srovės. Kristus nori ne tik atgaivinti trokštančius, bet ir pažada, kad tie, kas tiki juo, patys taps gyvųjų vandens šaltiniais kitiems ištroškusiems numalšinti. Jėzus nori, kad mes būtume ne tik tai tie, kurie norime tik tai gauti ir gauti. Tuomet būtume kaip negyvoji jūra, į kurią įteka vandenis, bet iš jos neišteka niekas, nes joje nėra gyvasties. Kristus nori, kad būtume tokiais šaltiniais, kurie ir gauna, ir duoda kitiems. Žinome, kad galėtume duoti, pirmiausia, patys turime būti pilni. Kaip tikintis gali tapti tais gyvai šaltiniais? Kas skelbia apie tai, pažiūrėkime, pranašas Izaijas 44 skyriuje 3 eilutėje. Apipilsiu vandeniu ištroškusią žemę, srovėmis sausumą, palaisius išliesiu savo dvasę ant tavo palikuonių ir savo palaiminimą ant tavųjų vaikų. Taigi iš pranašo žodžių matyti, kad tuo šaltiniu tikintis gali tapti tik tada, kai jį pripildys arba jame apsigyvens šventoji dvasia. Apie tai liūdė ir apaštalas Jonas, interpretuodamas Jėzaus žodžius Jono Evangelijos 7 skyriuje 39 eilutė. Jis kalbėjo apie dvasę, kurie turės gauti įtikėjusi, mat šventoji dvasia dar nebuvo nužengusi, nes Jėzus dar nebuvo pašlovintas. Šis pažadas įsipildė per sekmines. Kai mokinys pripildė pas Dievas šventoji dvasia ir jie gėrė iš to šaltinio. Ir jie patys taip pat tapo tais gyvais šaltiniais, iš kurių tryško į susirinkusis atgaivinantį išgelbėjimo žinę.
Paskaitykime apaštalų darbų knygoje, kas yra rašoma antrame skyriuje nuo pirmos iki ketvirtos eilutėse. Atėjus sekminių dienai, visi mokiniai buvo draugė vienoje vietoje. Staiga iš dangaus pasigirdo ūžesys, tarsi pūstų smarkus vėjas. Jis pripildė visą namą, kur jie sėdėjo. Jiems pasirodė tarsi ugnies liežuviai, kurie pasidalyje nusileido ant kiekvieno iš jų. Visi prisipildė šventosios dvasios ir pradėjo kalbėti kitomis kalbomis, kaip dvasia jiems davė prabilti. Susirinkusi į šventę, džiaugiasi girdėdami gerą naujieną. Tačiau stebėjosi, kodėl Jėzaus mokiniai kalba kitomis kalbomis. Pažiūrėkime, ką jie sako apaštalų darbų antrame skyriuje 11 ir 12 eilutėse. Mes visi girdime juos skelbiant įstabius dievų darbus mūsų kalbomis. Visi be galo stebėjosi ir nieko nesuprasdami klausinėjo, ką tai reiškia. Tuomet apaštalas Petras jiems paaiškino. Skaitame apaštalų darbų antrą skyrių 33 eilutę. Dievo dešinės išaukštintas jis, tai yra Jėzus, gavo iš tėvų šventosios dvasios pažadą ir ją dabar išlyjo, jūs tai matote ir girdite. Ir toliau apaštalas Petras skelbė, kad tas pažadas skirtas ne tik jiems. Dėka Kristaus aukos šis pažadas skirtas kiekvienam tikinčiajam. Apaštalų darbų antrame skyriuje 39 eilutėje Petras toliau liūdė, juk jums skirtas pažadas, taip pat ir jūsų vaikams ir visiems toli esantiems, kuriuos tik pasišauks viešpas mūsų Dievas. Dievo šventame rašte yra davęs daug pažadų, bet šis pažadas nesulyginamas su kitais, nes siūsdamas šventąją dvasią tikinčiojo gyvenimą, Dievas dovanoja mums patį save. Jis turi apsigyventi mūsų širdyse. O turėdami Dievo širdyje, mes turime viską, ko reikia, kad būtume laimingi. Tokį privilegiją mes gauname tuome, kai krikšto metu mes išpažįstame, kad Kristus myri už mane ir savo pasiaukojimu jis atvėrė man duris į išgelbėjimą. Todėl apaštalas Paulius tikinčiuosius užtikrino. Skaitame pirmą laišką korintiečiams, 3 skyrių 16 eilutė. Argi nežinote, kad jūs esate Dievo šventovė ir jumise gyvena Dievo dvasia? Tačiau tikinčiam gali kilti klausimas, jeigu šventoji dvasia gyvena manyje, kodėl tada nepatiriu gyvųjų vandens srovių, plūstančių iš mano vidaus? Ir ką daryti, kad tai galėčiau patirti? Į tai atsako apaštalas Paulius laiške Efeziečiams 5 skyriuje, 18 eilutėje. Ir nepasigerkite vyno, kuriame slypi pasileidimas, bet būkite pilni dvasios. Paulius čia duoda paliepimą krikščionėms, kurie jau yra įtikėję Jėzų ir priėmė šventąją dvasią. Sakydamas, būkite pilni, graikų kalboje skamba plero. Pažodžiui išvertus reikštų vis pildykitės. Tai kalba apie besitęsinti nuolatinį prisipildymą. Bet tas paliepimas pateiktas pasyvia forma, o tai reiškia, kad mes patys to padaryti negalime. Nors Paulius duoda paliepimą krikščionims vis pildytis dvasia, bet tuo pačiu duoda suprasti, kad mes negalime patys, kada norime eiti ir prisipildyti dvasios. Nes mes tik galime leisti šventai dvasiai pripildyti ir valdyti mus visiškai taip, kaip alkoholikas leidžia vynui valdyti jį. Tačiau ką mes iš savo pusės turime padaryti, kad šventoji dvasia galėtų mumise ir per mus veikti? Skaitame vieną eilutę aukščiau, laiško Efeziečiams 5 skyriaus 17 eilutę, kurio apaštalas Paulius sako, nebūkite tad neprotingi, bet supraskite, kokia yra viešpaties valia. Kaip mes suprantame viešpaties valią? Per Dievo žodžio skaitymą su malda
tyrinėjimą ir paklusnumą. Iš konteksto matyti, kad žodžių tyrinėjimas ir paklusnumas yra susijęs su pripildymu dvasia. Mes iš savo pusės turime nuoširdžiai ir nuolankiai ieškoti Dievo valios pažinimo šventajame rašte, o ir jai paklusti, o Viešpats iš savo pusės tuomet pildys mus gyvojo vandens srovėmis. Jei tos dvasios srovės neplūsta iš mūsų vidaus, taip kaip mes norėtume, patikrinkime save, ar pakankamai nuoširdžiai ir giliai mes tyrinėjame Dievo žodį ir paklūstame jam. Ir mes trokštame, kad giliausi sielos troškimai būtų patenkinti. Jei trokštame, kad būtume pripildyti gyvojo vandens, jei trokštame, kad iš mūsų vidaus plūstų šventosios dvasios vaisiai. Meilė, džiaugsmas, ramybė, kantrumas, gerumas, romumas, ištikimybė ir susivaldymas. Nieko nelaukdami, eikime pas Jėzų dabar. Gerkime šio žodžio šaltinių kasdien. Atverkime jam savo širdį, kad šventoji dvasia pripildytų mus ir būtume tais gyvais palaimo šaltiniais kitiems. Amen. Ačiū, brangiai, kad buvome kartu, klausydamėsi giesmių ir Dievo žodžio. Ir aš noriu palinkėti jums geros sabatos ir kad mes šią savaitę būtumėm atgaiva kiekvienam sutiktam žmogui.